Dar sykį kviečiu, ypač ne vietinius, jeigu jau važiuosit į šitą pusę, tai atvažiuokit ilgesniam savaitgaliu, ilgesniam laikui ir jeigu ieškot vietos, kur tikrai galit jaukiai, kokybiškai, smagiai, skaniai pailsėti, pasibūti, tai Žiogelis yra kaip tik ta vieta. O dabar atvažiuoja Marius Žiogelis. Žiogelis yra ta vieta, atvažiuoja Žiogelis. Truputį žodžių žaismas, taigi Marius Žiogelis, Steponas Griaužiūnas, Rokiškis ir... Ir dabar jau Marius Žiogelis, Steponas Griaužiūnas, artėja link mūsų ir jūsų. Rokiškis sveikina savo miesto atstovą, Saksonas Radio Rokiškis, kartelį grįžiuodžiu. O, jau gerai, šilčiau, šilčiau, šilčiau. O, puikiai. Ola, nuva. Na, tai dabar lieka vienas BMW, viena Toyota, turiu omeny Land Cruiserį ir dvi gazelės. Keturi automobiliai, tai yra aštuoni.